Kovo 14. Vilnius Siemens Arena. Pasaulinis turnyras KOK World Grand Prix 2020. Vidutinio svorio Grand Prix ketvertukas. Ilgai laukta dvikova. Matas Pultaražinskas prieš Dovydą Rimkų Rimkenzo. Pajėgiausias Lietuvos sunkio svoris Tomas Pakutinskas ir daugelis kitų. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga Bushido Angels komanda. Kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Bilietus platina tiketa. Daugiau informacijos bushido.lt. Kągi, gerbimi televizijos žiūrovai, Bushido ringas ir šalia manęs Igorio Sinin. Sveikas, Igori. Sveikas, sveikas. Sakyk, visgi dabar turbūt treniruojasi laukimu, ar ne? Tav laukia viena, ko gero, svarbiausių kovų tavo karjeroje, tai yra kova dėl čempiono diržo. Ir reikalas tas, kad priešininkas tikrai stiprus ir kovosi ne Lietuvoje. Visi tie faktoriai sueina į vieną vietą, sakyk, kaip jautiesi apskritai? Žiauriai patenkintas, kad turiu tokią galimybę. Kad kovosiu ne savo sienose, tai jau bus sudėtingiau, daugiau galbūt to jaudulio dasidės ir taip toliau, bet, nu, bet taip yra, kovo turim, nesvarbu kur kovotojas turi kovot, tai kažkaip taip žiauriai patenkintas, aišku, tokiu momentu. Kaip vertini savo priešininką, turėjai galimybę su juo susitikti akis į akį Siemens arenoje, kada jis išėjo ir na, pasirodė, kad jis laukia tavęs ir pakvietė į Helsinkį atvykti. Abu šipsojotės tada, tokie atsipalaidavę, ar tu toks į gyvenime esi? Nu jo, ko čia įsitempinėti, viskas jau gerai, darau mylimą savo darbą, tai kaip ir nėra dėl ko pergyventi. O priešininką kaip vertini? Stiprus? Jo, priešininkas pasirodė savimi pasitikintis, atsipalaidavęs, va, tai ir labai patiko, tai tikiuosi, netikiuosi, aš žinau, kad tikrai bus rimta kova, reikės ir jam ir man paprakaituot, ta prasme nesiruošiu, aš nei nusileisti, nei ką, važiuoju atsivežti tai Lietuvą diržos, čia 100% aš. Savim pasitikiu labai ir man to užtenka. Ir dar plus daug kas palaiko, daug kas pasitikė tam, tai vat, labai tai dadeda jėgų ir pasitikėjimą. Gal į Suomiją važiuos ir palaikymo komanda tavo planuoji? Jo, važiuos ir žmona, ten ir keli pažįstami dar. Tai netgi tai labai malonu.
Na super. Igori, pasakyk, vis tiek kažkada tai pagalvoji, na, nemažai laiko aš jau ringe, nemažai laiko sportuoju profesionaliai. Ar atsimeni pirmus žingsnius kovinėme sporte? Jo, 13 metų kažkaip pradžioj lankiau aplamai gimnastiką, paskui krepšinis ir užsinorėjau labai kovų menus nuėti, nes... O kas patraukė tave nuėti? Vis tiek ar filmų žiūrėjai, ar ten, sakykime, kėmė situacija tokia buvo, kad reikėjo truputėlį mokėti rankas, pastatyti apsiginimą ir įspirti? Nežinau, tiesiog vat, man patiko visą laiką kažkaip. Į boksą mane dėdė anksčiau vedžiodavo visą laiką nuo pat vaikystės. Gal tai užkabino, aš nežinau. Dabar, ta prasme, patiko ir tiek. Va, nusprendžiau eiti, nuėjau 13 metų į salę. Pradėjau sportuot, po kelių savaičių pakvietė sudalyvauti varžybose. Sutikau, aišku. Prasivydžiau ten kelias kovas. Laimėjau Forum Pelose, dar čia buvo senai. Ir tiek ir čia, ir prasidėjo mano visa karjera ta. Nu kaip karjera. Jausmas geras, ar ne? Tad, sakėjim, ypač pirmas pergalės. Buvo jaudulio labai daug, bet geras buvo momentas, tada kai nugalėjau ir vse. Ir ta prasme jau viskas nusprendžiau, man patinka, varysiu toliau. Nu, aišku, buvo visko, buvo ten nuklysdavo keliai visai kitur, bet sugrįždavo vis tiek į tą sportą. Tai. Kalbant apie kovas, kuri tau kova buvo pati įsimintiniausia? Nu, sakykim, tu jau buvai ir savim po tos kovos patenkintas ir jautėjai, kad labai stiprus varžovas ir tai, ką tu padarėjai, tai buvo wow pačiam. Kad labai stiprus varžovas, tai nepasakyčiau, bet įsimintina buvo kova, kai iš kojos galvą iš nokautų laimėjau prieš Lenką. Nebuvo ten wow kažkoks stiprus priešininkas, bet tiesiog taip kažkaip užtaikiau gerai. Mačiau, kad klaidą daro, nulidinėjai rankas ir pavyko pataikyti taip, kaip norėjau. Tai dėl to buvau patenkintas. Nu ir šiaip gražu iš šono atrodo, kaip krenta kaip lapas žmogus nuo kojas. Sakyk, o koks tu esi kovotojas ringe? Kaip tu save įvardintum? Ar reiškia, ar daugiau smūgiuotojas, ar daugiau toksai mėgsti ramesnę kovą, ar iš karto stengiasi užsimti lyderio poziciją ringe? Ramesnė kova, ta prasme, technika ir taip toliau, bet nu, būna visokiausių kovų, reikia ir charakterį parodyti, reikia aštrumą įdadėti. O taip, tai man labiau patiktų techniška, kur nei aš, nei priešininkas neskubėtų, kad viskas būtų gražu. Nu, ta prasme, tas, kas supranta daugiau šitam sporte, tai ir jiem labiau patiktų techniška graži kova, o ne belia kokia mėsmalė ar kažkas tokio. Tai labiau mėgstu ramiai kovot, techniškai, stabiliai, kad viskas būtų ir taip toliau. Sakyk, iš žinomiausių pasaulio kovotojų, vis tiek dabar, sakykime, koviniai menai visame pasaulyje tikrai gauna didelį populiarumą, daug vyksta įdomių dvikovų, daug žinomų kovotojų, sublizga ir socialinėse tinkluose ir ringuose, ar ne, jie rodo savo techniką. Kuris iš pasaulio žinomų kovotojų tau labiausiai patinka? Nu, gal nesi tu jo fanas, bet tiesiog sakai, va, šitas jo, man okei. Okay. Keli yra man, kurie labai patinka, tai čia Senčiai, Sur Kingstar, tada Lomachenko ir Muhammedas Ali. Čia va tokie, kurie jau top man labiausiai, kur patinka. Čia vau, man kažkas tai. Va. O sakyk, kalbant apie tavo kovinę techniką, turi tu kažkokią tai firminę kombinaciją arba kažkokį tai firminį smūgį, kuri esant palankiai situacijai ringės tengiasi realizuoti? Ir žinai, kad jeigu jau užtaikysi gerai, tai gali būti... Liuks. Na, mėgstu išmesti iš kojos į galvą, pasitikrinti žmogų ar aukštai laiko rankas tipai, ką žinau, keliai man patinka ir kelius mėgstu mušti. Viską mėgstu daryti, todėl kad nu, mano mylimas darbas, vat, tai nesvarbu ką daryti, aš jį darau. O sakyk gyvenime, kokia dar tavo veikla? Ar tu vien pasinėręs tačia galvą į kovinius menus, ar tu, sakykim, turi kažkokį hobį ar kažkokį kitą darbą? Po kol kas tai pas mane tik viskas su kovos menai susiję. Vedu treniruotės, pats sportuoju, o visa kita šeima, tai va. O laisvalaikis, ką veiki, ką labiausiai mėgsti veikti laisvalaikį? Ar būti su šeima ramiai, ar sakykim, kažkokį turi kitą specifinį mylimą užsiėmimą? Su šeima, todėl kad reikia šeimai skirti laiko ir, nu, ta prasme, ramiai jaučiuosi, ramus. Gera man tiesiog su šeima būtų, tai dažniausiai su šeima laiką visą ir praleidžiu.
Ką norėtum palinkėti galbūt jaunimui, kuris galvoja galbūt pradėti čia sportuoti kovinius menus, ar man tiks, ar man netiks, ar aš ten atrasiu save. Tu kaip ir sportininkas, ir treneris, treniruojantis jaunus žmonės, ką galėtum patarti, pasakyti jaunimui? Bet kokiu atveju, kad kovinis sportas yra labai gerai, nes visų pirma, čia yra kovų menai. Dasideda meno. Antras dalykas, charakteris sustiprėja, ta prasme, jisai bus reikalingas ne tik, kad kažkam per nosį duot ar apsigint, bus labai gerai pritaikyti prie bet kokios gyvenimo srities, tai todėl linkėčiau ateit, nelaukti, nerūkyti pakampėsi cigarečių, o eit ir sportuot, išprakaituot visą iš savęs tą blogį ir pozityviai žiūrėti gyvenimą. Na, Igoris, galiu pasakyti, vienas iš pozityviausių kovotojų, visada su šypsena, visada geros nuotaikos. Na ir, Igori, ačiū tau labai už trumpą interviu. Linkime kuo didžiausios sėkmės. Igoris jau vasario 29 dieną Helsinkyje, didžiajame KOK turnyre prieš Helsinkio, prieš Suomijos žvaigždę Pog Bilą, pabandys iškovoti diržą ir parvežti jį į Lietuvą. Ačiū, Igori, palaikysime tave ir netrukus pamatysime tavo firminę kombinaciją. Viena mano mėgstamiausių kombinacijų yra sumušt kelis smūgius, pasitikrint ir tada damušti kojytę. Jeigu matau, kad besieks tikslo, tada va raudu. Kągi, gerbiami mūsų laidos žiūrovai, tai štai ką apie artėjančias kovas, apie savo pasiruošimą, apie kovotojo kelią, mano Ričardas Kulis ir Igoris Osininas, mes savo ruoštus Donatų norime palinkėti jiems gerai pasiruošti ir vasario pabaigoje, 29 dieną, Helsinkyje nustebinti susirinkusią publiką, nustebinti ir savo priešininkus ir, kaip ir Igoris Osininas minėjo, sako stengsios, kad čempiono diržas parkeliautų į Lietuvą. Stebėkite KOK Bushido kovas ir stebėkite, sekite visus Lietuvos kovotojus bushido.lt. Na kągi, o mes atsisveikinam su visais iki kitos savaitės. Ate. Iki. Tet-a-tet kazino. Kovo 14-oji Vilnius Siemens Arena. Pasaulinis turnyras KOK World Grand Prix 2020. Vidutinio svorio Grand Prix ketvertukas. Ilgai laukta dvikova. Matas Pultaražinskas prieš Dovydą Rimkų ir Rimkenzo. Pajėgiausias Lietuvos sunkio svoris Tomas Pakutinskas ir daugelis kitų. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga Bushido Angels komanda. Kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Bilietus platina etiketa. Daugiau informacijos bushido.lt.